keliavos, kai norisi mėsos, jums pristato šią tiesioginę transliaciją. Būk pasveikinta Lietuva, sveika atvykusi į Panevėžio Kalnapilio areną. Uniklapkas nuo Juventus, greitesnėme kūlime, Evaldas Šaulys po driblingo, meta iš toli ir meta taikliai. Jis iš trijų metimų. Paldinas vėl nelab puikiai suranda Gagičių ir kuomet Gagičius gauna kamuolį, tai nėra patys solidžiausi. O čia kai vagia kamuolį, Žygimantas Skučas. Elegantiškas nežmoniškas skausmą ir galbūt tiesiog tuo pačiu kenčia ir nežmonišką nusivylimą, kad patyrė tą traumą pačiu nepalankiausiu metu, bet jį pakeitęs Ernestas dažniau savo atakas užbaigė sėkmingai negu ne. Jokio sakais, man tikrai kažkiek primena kitą Ivaną, Ivaną Buvą, kuris žaidė LKL. Gediminas Orelikas. Vidurkis. Bičkauskas, du prieš du su Popovičiu. Veržiasi Bičkauskis, ten kabinas jam už rankų. Tieniškių žaidėjus. Aštrus ir agresyvus ir efektyvus, žaisdamas prieš varžovo antrąjį penketuką, Vytenis Vinkevičius. Būti aštriu, tai TJ Starksas kol kas nuo solo pakilęs visiškai į kylį, nei vieno metimo neišsimetė, bet Marius Valinskas, trys taškai ir na, jeigu... Neįvartė atakos ritmo, tiesiog gavęs kamuolį žinojo, kad aš dabar mesiu ir priėmė labai prastą sprendimą. Ne taip, kaip Martynas. Atvykęs jau ten ir iškart tapęs bent jau polimo lyderiu. Koks geras Popovičiaus perdavimas ir Vidžiui, du taškai iš pakrepšio. Persvirti rezultato atsakomųjų bandymų, čia Skučios be pražangos patiesia ant parketo Diantę Boldviną. Ir du taškai TJ Starkso, nes labai toli nuo krepšio ten jo negauna. 3 sekundės atakai, Varnas nusimeta kamuolio relikui, čia jau reikia mesti, išsimeta Gediminas ir pataiko 3 taškai. Greit sprendimo nepriema ir tas pranašumas, kurį turėjo Uteniškiai, išgaravo, bet vėl susikuria gerą situaciją. Panevėžiečiai bando startuoti už tikrintai. Antroje susitikimo pusėje Deividas Sirvydis. Remia griežtai Skučas prašė kamuolio, Starksis žaidė prieš Gagičių, Šaulys pašokdino Sirvydį, būdos aikštelė, buvo kontaktas, nebuvo švilpuko. Po komandos draugų rezultatų perdavimo, tai TJ Starksas žaidžia visiškai kitaip, o čia Vranešas įveikia greičiu. Ir jinai turi potencialo dar tęstis. Na, čia vėl Starksas prieš Boldviną metą pats, provokuoja prašykai 3 plus 1. TJ Starksas. Visas maksimalias galimybės gerai jaustis aikštėje, tu negalėjant jo pykti dėl tokių metimų. Boldvinas. Diana Boldvinas. Bet oi, koks aplaidus perdamas penavo pro nugarą. Aitinas penavo, du taškai su pražanga greitai. Penketas, ypač jei kalbam apie Slavinską ir Gagičių metimus iš toli. Slavinskas bando pateikti ir paneigė. Išgirdo tave, Lukai. Skučius Smitas buvo likęs prieš Oreliką, iš Karpiškauskis ateina į pagalbą. Dabar Starksas žaidžia prieš Maldūną, ten jam bandė sutrukdyti dar ir Deividas Sirvydis, bet... Deividas Sirvydis, žvilgtelėjo į laikrodį, jis prieš save turi Vranešą. Deividas Sirvydis žais vienas prieš vieną, metą iš toli. Čiukšt, Deividas Sirvydis įklimpusi. Bet dabar ir tie yra gerokai įklimpę puolime. Starksas. Perdavimas po krepšių, Ivanas Vranešas, plus 5 Utena. 11 baudos metimų iš kurių sumetė 9. Klysta beveik ir galiausiai klysta pilnai Utenos ekipa. Orelikas šokdino varžovą, atlieka perdama Džordžio Gagičių. Gagičius atgal Orelikui, Lipkevičius Martynu Varnui, pašokdintas oponentas ir taiklus metimas. Ateina penavos užtvarą, išsikeičia ginamaisiais. Orelikas neprieina prie Starkso, bet Starksas nenubaudžia varžovą, penavo, ima kamuolį, krauna iš viršaus. Aitino penavos dėjimas iš viršaus, TJ Starksas. Ar užbaigs šias rungtynes Starksas iš toli? Pražanga yra fiksuojama. Griebės už galvos Nenadas Šaragas, nuščiuvusi ir tuo pačiu įsiutusi Kalnapilio arena. Aikštės pusėje Vytenis Lipkevičius. Atliks tolimą perdavimą Vytenis Lipkevičius Martynui Varnui. Varnas iš aikštės vidurio, Martynas. Varnas lieka netoli tikslo, bet Utena išplėšė trečiasis ketvirtfinalio serijos rungtynes vieno taško skirtumu, palauždama Panevėžio 7 Bet Lietkabelį.